nuo naujų metų buvo beveik kiek virš euro biškį, o dabar jau euros 26. Per metus kuro kainos Lietuvoje gerokai išaugo. Dyzelinas per metus brango beveik penktadaliu, 18%, o benzino kaina didėjo 13%. Vilniuje kalbinti vairuotojai sako pastebintys, kad degalai brangsta kone kiekvieną savaitę. Nu, tai visą laiką brangsta, nu, tai palyginus su praeitais metais ir aplamai. Tai kiekvieną savaitę brangsta. Pavyzdžiui, 95 pilosi, tai pabrangęs gana žymiai yra. Galėdavai įsipilti 10 litrų benzino, dabar tik tai 8 su trupučiu. Už tą pačią sumą. Taip, už tą pačią sumą. Daugumoje Lietuvos degalinių pardavinėjamas tas pats dyzelinas ir benzinas iš Mažeikių gamyklos, tačiau lietuviškose degalinėse litras kuro kone 10 centų pigesnis nei didžiausiose tinkluose. Kiek tai galim, tą visą smūgį amortizuojam, nes mum kaip degalinėm tai yra blogai, kai kuras yra brangus, nes mes tuos pačius kelis centus uždirbam, tai ir vartojimas krenta, ir žmogui blogai, ir klientų mažiau, ir mažiau pilas. Ir... Galiu pasakyti, kad Vilniuje yra... brangiausia kaina, nes mes neprisiniausiai važiavom į Lenkiją, tai prie Lenkijos sienos žymiai pigiau degalai kainuoja negu kad Vilniuje. Lenkijoje ar Lietuvoje? Ne, Lietuvoje, prie Lenkijos sienos. Anot ekonomistų, degalai negali nebrangti, nes nafta pasaulyje brangsta seniai regėtų tempu. Šiuo metu barelis naftos kainuoja daugiau kaip 80 dolerių, tai 40% daugiau nei prieš metus, ir 60% daugiau nei prieš porą metų, kai barelis nekainavo nei 30 dolerių. Dabar nafta brangiausia per 4 metus, prognozuojama, kad dar brangs. Tas kilimas tęsis toliau dėl geopolitinių problemų, kurias visų pirma kelia Iranas. Tai manoma, kad gali sumažėti gavybą ir pardavimai šios šalies per pusę, tai tikrai nulems, kad pasiūla pasaulinė. Smarkiai sumažės. Kilo, dabar turim 80. Skaičiau irgi prognozės, kad gali būti ir apie 100 dolerių. Tai nu, viskas kyla. Anot ekonomistų, būtent brangstantys degalai didžiąją dalimi ir lemia maisto kainų didėjimą. Degalų kaina, jinai dalyvauja tiek logistikos grandinėje, tai yra kaip prekės yra pervežamos. Tai iš kokius 40% infliacijos yra atėjusi būtent iš brangesnių degalų. Na tai ir mes dabar jau, iš esmės dabar vat, infliacija jau yra nemažai paveikta brangesnės naftos. Tačiau dar smarkiau nei nafta brangsta dujos. Dujos brangesnės 60% negu prieš metus. Tai yra didžiulis šuolis Lietuvoj. Būtiniams vartotojams gamtinių dujų kaina yra nustatoma 2 kartus per metus. Tai kitas nustatymas bus nuo sausio 1 dienos. Ir labai tikėtina, kad jis bus į viršų. Turim tokią situaciją, kai labai kyla visų šių resursų energetinių kainos. Tai yra ganėtinai unikali situacija Europai. Dėl brangstančių dujų gali didėti šildymo sąskaitos, ypač Vilniuje. Mat sostinės katilinėse pusę kuro vis dar sudaro dujos. Kituose miestuose jau 80% sudeginamo kuro sudaro biokuras, nors ir jis brangsta. Reporteris Gedas Alyga, Vilnius.